Respublikinėje Panevėžio ligoninėje pirmą kartą Lietuvoje atlikta unikali ir sudėtinga aortos operacija, išgelbėjusi 68 metų panevėžiečio gyvybę. Šio doktorai jis pagavo už, ką sakant, už uodegas. O jeigu nebūt pagavęs, tai ate. Na, kaip pagalvoju, labai labai dėkingas. Nes nuo jų priklausė mano gyvybė. Nu, matot, aš tenai, jie tenai toliau dirba. Nu, yra specialistai. Paciento situacija buvo labai grėsminga dėl daugybinių vidaus organų pažeidimų. Žmogus jautė itin didelį skausmą, kuriuos kūsdamasis ir atvyko į ligoninę. Apie 5 valandą vakaro pacientas pateko į priėmimo skyrių. Anamnezėje buvęs padidintas kraujo spaudimas, vartojęs antihipertenzinius vaistus. Ir 2 paras buvo užtrukęs stiprus pilvo skausmas. Atlikta kompiuterinė tomografija ir nustatyta, kad yra atsisluoksniuojanti aortos aneurizma. Būklė pati yra susijusi su galimu staigiu pablogėjimu, mirties rizika, nukraujavimo rizika. Tokie pacientai visada yra gydomi reanimacijos skyriuje. Būdinti gydytoje konsultavosi su Santaros klinikos intervenciniais radiologais. Kadangi paciento būklė dar tuo metu buvo stabili, nutarta tęsti gydymą reanimacijos skyriuje. Svarbu tokiam pacientam yra kontroliuoti arterinį kraujo spaudimą, kad jis nebūtų per aukštas, nes aneurizmos atsisluoksniavimas dažnai susijęs su padidintu kraujo spaudimu. Ryte įvyko konsiliumas, jo metu su intervenciniais radiologais ligoninės buvo nuspręsta, kad ligoninė yra visos tam reikalingos priemonės gydymui, reikalingi stentai ir kad pacientui galima atlikti aortos stentavimą mūsų ligoninėje, tas ir buvo padaryto. Tai yra didelio masto visos aortos stentavimas. Ir atstatytas visas aortos spindis, netgi atstatant ir iš aortos išeinančias kraujagyslės gyvybiniams organams palaikyti. Tas džiugu, kad mūsų specialistams tikrai pavyko. Specialistai vėlgi dėjo visas pastangas, kad žmogus išgyventų, nes žmoguje skaičiavosi jau valandos atgal iki mirties, jeigu niekas nebūtų pavykęs, nes nei transportuoti nebebuvo galima jo, tik tais gydyti čia arba stebėti žmogui akis žiūrint, kada jam gali baigtis gyvenimą. Aorta yra stambiausia organizmo arterija, sudaryta iš 3 sluoksnių. Aortos atsiskyrimas tai pavojinga gyvybei būklė, kai įvyksta dalinis sienelės plyšimas. Į tarpą tarp kraujagyslės vidinio ir vidurinio sluoksnių priteka kraujo, dėl to tie sluoksniai atsiskiria. Laiku nesuteikus pagalbos, ligoniui gresia mirtis. Pats tas stentavimo kaip procedūra, aišku, mes atliekame kasdieną, pačiui per metus būna atliekama, jeigu įman galūnės apie 600, nu, kaip stentavimo tokių, kaip kojų angioplastikų, revaskularizacijų, dar kažkaip. Šitas stentavimas ypatingas tame, kad kaip mes darėm, kuo tik greičiau padarėm, tai labai plataus požiūrį, plataus priėjimo prie visos tos problemos, nes realiai buvo ligonis, jo būklė buvo labai sunti, jisai buvo šoti, plus jam pradėjo atsisatinėti organai. Tai čia iš esmės ta pati kaip ir operacija, tas stentavimas, ne tik, kad tiesiog stento įdėjimas, bet taip pat reikėjo ir atstatyti ir organų kraujotaką, tai būtų inkstų, kepenų, žarnyno kraujotaką ir taip pat kojos. Nu, aišku, kojos kraujotaką paskui buvo atstatyta angiochirurgų pagalba uždedant šuntą. Bet tai yra tai multiorganinių pažeidimas iš tikrųjų ir ligonės su tokiu pažeidimu tiesiog yra nesuderinama su gyvybe. Visas sutinkumas, kad visi, kaip sako, visi organai žmogui svarbus. Organas be kraujotakos jisai nefunkcionuoja, tai tik vieną organą reikėjo atstatyti ir kraujagyslę sutvarkyti, įdėti stentą, kad tas organas gautų kraujotaką. Kiekviena procedūra ar operacija užtrunka ne vieną valandą, o svarbiausia yra tai, kad bėgantis laikas dažnai nebūna gydytojų sąjungininkas. Tuo atveju, kada prasidėjo stentavimas, mums svarbiausiai buvo atrinkti gyvybiškai svarbius organus. Tai yra, kada mes sakom, be inkstų kraujagyslės galima, mes sakom, gyvenimo kokybė žmogaus keičiasi, be vieno, be dviejų inkstų žmogus gali gyventi. O šiuo atveju dar buvo labai mums svarbu dėl žarnyno kraujagyslių, nes jų neatrinkus, nesurankiojus, neatstačius žarnyno,
tai yra tai, kad žarnynas žūsta nestačios kraujotakos per 6 valandas. Tai mes tą procedūrą atliekant, ne tik žiūrėjom į laikrodį, kaip jinai sėkmingai ir kaip atliekama. Ir jeigu mes sakom, būtų kažkas tai blogai, mes skubiai turim važiuoti į operacinę. Žiūrim laiką, kad tik tilpti į laiką, kol žarnynas nežūsta. Nes jeigu žūsta didesnė dalis žarnyno, žmogus gali. Bet jeigu jis žūsta visas, tu nespėji atstatyti kraujotakos, tada žmogui, kaip sakant, išeitis tik mirtis. Tuo pačiu reikia sustabdyti tą patį plyšimą, kad jisai neplistų į viršų, tai nes tos nuo krūtinės aortos jisai gali dar plisti į viršų į galvos kraujagysles iš tikrųjų. Vien tai, kad jau čia visi vidaus organai buvo pažeisti, plus dar tas plyšimas turėjo tendenciją plisti į viršų ir reikia uždengti, kad toliau neplyštų to aorta. Prie tik vienos kraujagyslės reikalingas skirtingas priimas. Skirtingas priimas reikia prie inkstų kraujagyslės, skirtingas priimas prie žarnyno kraujagyslės, skirtingas priimas prie kojos kraujagyslės reikalingas buvo. Skirtingas priimas buvo prie pačios aortos, kad ne daugiau neplyštų. Tai įsivaizduoju, tik vienai ištyrus kelias 10 minučių. Ir tai jau ta procedūra įsitęsė. Iš ryto pradėjo, baigėme apie 3 valandą dienos. Daug žmonių prie to darbo prisidėjo realiai, bet to ir nebūtų rezultatų iš tikrųjų. Visi dirbam savo darbą, žinojom, ką dirbam ir dėl to žmogus tikrai iš mirties nagų buvo ištrauktas. O procedūros? Dar narkozės būsenoje pacientas vėl grįžo į reanimacijos skyrių, buvo pažadintas ir toliau tęstas gydymas. Būklė yra susijusi su daugeliu rizikų. Be abejo, jeigu yra tokie įvykę pakitimai, taip yra pažeista aorta, yra šiokia tokia rizika, kad gali vykti ir kitoj aortos daly, kur neįdėtas stentas, galimas plyšimas pakartotinas, teoriškai svarstant, bet galim tikėtis, kad viskas bus gerai. Manau, kad pacientas galės grįžti į savo įprastą gyvenimą ir turėtų pakankamai gerai jaustis ir būti fiziškai aktyvus. Sėkminga operacija galima tada, kai savo jėgas ir žinias sutelkia aukščiausio lygio specialistai. Operacinėje dirbo apie 10 medikų – angiochirurgas, intervencinis radiologas, anesteziologas, slaugės, pagalbinis personalas. Respublikinės Panevėžio ligoninės direktoriaus pavaduotojas medicinai Mindaugas Vaitkus džiaugiasi, kad Lietuvos medicinos istorijoje žengtas dar vienas labai svarbus pažangos žingsnis. Tokio masto procedūra atlikta Lietuvoje pirmą kartą, mes tuo labai džiaugiamės, kuo tai gali pakeisti mediciną, kad vėlgi medicina eina vis žmogui mažiau žalojančią kryptimi, kad nebereikia žmogui atverti krūtinės ląstos, atverti pilvo, daryti pjūvį nuo kaklo iki pat apačios, tam, kad padėti žmogui. O galima per nedidelę skilutę įlysti į kraujagysles ir tenais atverti didelės ir mažesnės kraujagysles. Taip užtikrinti netgi žmogui ir tolesnį gyvenimą. Pacientas, kuriam atlikta unikali operacija, gyvena sodyboje. Todėl jau dabar, dar gulėdamas ligoninėje, planuoja pirmuosius pavasarinius darbus. Ir sako, kad ligoninėje būti jau pavodo. O tai geras ženklas. Vadinasi, žmogus sparčiai sveiksta ir jaučiasi gerai. Atsibūstu tas paskatą pas. Geriau jau prie žmonas namuos savo katiną pasilgo.